Tai sveiki, mano brangieji, sugrįžę į mūsų naują video, kuris jau yra filmuojamas 26 metais. Ar galite patikėti? Viskas. Praėjo 25, nerealūs buvo metai, galiu pasakyti. Tai pirmiausia, ką norėčiau pasakyti, dar kartą, tai labai ačiū jum visiems, kurie žiūrit, palaikot mus šitam kanale, nes mūsų per šiuos metus YouTube'e atsirado apie 180. Man yra netikėt, kad tiek žmonių visgi dar žiūri mane, kaip aš šneku. Tai ačiū jums labai ir tikiuosi, kad jūsų visos šventės, kalėdos, kūčios, nauji metai praėjo tobulai ir puikiai taip pat kaip ir mano. Tai tikiuosi, kad 26 metai bus dar visiems geresni. Tai jo, o kaipgi mes atlaikėm visą šitą reikalą, visą šitą šventės? Tai biškelį buvau dingus per šventės, nes vis tiek šventės, noris pabūti ramiai. Tai pas mus, kaip sako, aš biškiai atsiprašau, mane blogiau girdėsit, nes man žinokit labai žandai šaus. Tai kaipgi mes atlaikėm viską? Gerai, atlaikėm. Tai iš tikrųjų buvo visko, kalėdos buvo nerealios, oras buvo nerealus, viskas buvo gerai. Nauji metai, jo, pašalė biškiai, pasusužiai, viskas užšalo. Aikštė užšalo, negali būti, aikštė užšalo. Žodžiu, tai va, tai kaipgi mes čia viską atlaikėm, eidam pas arklius. Tai jo, per kalėdas viskas ramiai, arkliukai, Baltija, Titnagas ir Vincius buvo namie. Tai, turiuomenį, dieną laukia, naktį vidai, nes buvo vėsoka. Tai, o kiti, Šamas, Prometėjas ir Mažylis, tai jie prabuvo lauke. Ir jiem buvo labai smagu tenais, galiu pasakyti. Ir taip pat per naujus metus. Tai vakar Baltijos, Titnagu ir Vincium kiek galėjo prabuvo lauke. Ir paskui ėjo į vidų. O tie trys liko visgi lauke. Bet kiek mačiau, viskas gerai, dar eisiu pažiūrėsiu, kaip jiems sekasi. Bet viskas labai gerai, nieks nepabėgo, visi gyvi, sveiki. Nes mes čia biškelį, kaip sakoma, atokiau esam nuo miestelio, tai, kaip sakoma, net jie gal girdėjęs tie visi šaudimai. Nu, bet išgyveno. Dar vieną naują. Dabar pas mus, kaip sakoma, šventės prasidėjo labai smagiai. Tai yra nuo gyvūnėlių atostogų. Tai reiškia Titnagas ir Baltija. Jie išėjo atostogų. Taip. Ir jie bus atostogose tikriausiai visą sausį. O ką, nėra prastai. Nes pas mus užšalę, sniego dar tiek nėra, kad būtų galima čia kažką dirbti. Tai nusprendžiau, kad išleisiu šios atostogų. Nes žiauriai jie gerai man dirbo. Gavosi, kad beveik mes ir visą gruodį dirbom. Tai galvoju, why not? Tai tegu biški jie patostogauja. Tai jo, tai jie dabar, kadangi biški užleidom vieną levadytę Vinciui. Laukit, parodysiu. Nu va tą levadytę, kur Baltija gyvena. Dabar ten biški Vincių palaikom. Tai Baltija su Titnagu gyvena aikšteliai. Ir tuo pačiu yra atidaryta, kaip čia pasakyti, į levadytę, kur gyvena Titnagas. Tai jie gaunasi, kad jeigu nori prasibėgti geresnių gruntų, nu ne dabar, tai buvo prieš tai buvo, tai jie aikšteliai čia galėjo ir lakstyti, tai labai jie džiaugiasi, jie ir valiojosi, bet valgyt, žodžiu, viskas eina į tą levadą, kad mes aikštelę laikytume vis tiek tvarkingesnė. Nors jie ateina pakakoti vis tiek į vieną kampą aikštelį. Nu gerai galvoju. Svarbu, kad į vieną kampą. Tai jo, tai pradėsim mes va taip va arkliukų atostogas. O man tai ne atostogas, aš vis tiek turiu dirbti. Reikia vis tiek jais rūpintis, reikia valytis ir taip toliau ir panašiai. Tai jo, aš vis tiek tvarkytis turiu. Eisiu valytis gardų. Ir vieną, ir kitą, ir trečio. Tai, kaip sakoma, pabiški. Biškelį, kaip sakoma, pas mus per šventės buvo problemyčių, buvo vanduo dingęs, bet magiškai paskui atsirado. Tai irgi labai džiaugiamės dėl to, kad bent jau atsirado vanduo.
Nu, žodžiu, tai tokios visai paprastos, nepaprastos buvo mūsų šventė. Tai jo, o dabar, kadangi aš žiauriai čia daug šneku, tai nieko nelaukiam. Einu dar pridedu arkliam į lauką valgyt ir varau valytis, nes prisikakojo, tai oh my god. Apsitvarkiau. Čia pas mus laksto baltijas, tai nagu dunksi. Čia pas mus uždėta, nes biškelį tarpas yra, tai kad vėjas nepūstų, žodžiu, užsidedam šiaudais. Tai susitvarkiau gardus, baltijas, biškai atsiprašau, tamsiau biškai. Susitvarkiau gardus, pakraikiau, prikimšau šienmaišis, vandens. Titnagas irgi taip pat krūva, šiena, labai tamsu dabar. Paskui reikės šviesą užsidegti. Atsivežėm šiaudų, nes jau nebebuvo. Ir vincių sutvarkiau. Irgi nesimato. Ai, ir dar ką pasidariau. Tai užsikaičiau vandens. Nes reikia titnagui su baltija košytės. Tai dar biškį užpilu košės. Tai kol, nes dabar labai karštas vanduo. Negali duoti tokio, tai biškelį dar palaukti, jiem reikės, pravės kol. Bet jie jau duodasi, rėkauja, žodžiu, kad nori eiti namo. Tai atrodo, nori arkliam gero, kad jie sėdėtų lauke, nes oras geras, jie apsivilkia, viskas ok, valgy turi, ger turi, bet jie stovi ir rėkauja, kad nori namo. Nu, per prievartą liepi būti arkliam namie, vailau. Tai kartais atrodo, nori jiem gero, taigi būkit lauke, nes jie šiaip gyvūnai, kurie reikia būti lauke labai daug. Bet jie kartais nenori. nes jiem nuobodu. Dabar aš iš tikrųjų suprantu, nes jie ilgai nedirbė ir jiem biškai jau per nuobodu tiesiog yra valgyti ir tiesiog, nes jie jau tiek net nebevalgo, nebesuvalgo, kiek būna įdėta. Pikčiurnos. Prasilinksminot biškį, ne? Mačiau, vincių nervavot. O titnagas jau ką sakoja, sako, davai. Žodžiu, dar gal biškį šviesą, nes jau pradės toj tempt. Einu dar iki Šamo, Prometėjo ir Mažylę. Pažiūrėt, kaip jie tenais gyvena. Jie jau stovi prie durų, jie nori namo, viskas, jau jiems, žinokit, atsibodo. Baltija žiobauja. Žodžiu, bet aš dar verčiu jos būt lauke. Jūsgi apsivilkė. Žodžiu. Gerai. Einu iki Šamo su vaikais. Jo. Ir dar Vincius gi laukia. Einam dar iki Vinciaus. Taip, kur mūsų tas Vinciukas. Mūsų mamutas Vincius. Aš labai neartinėsiu, nes čia elektra įjungta. Vincius.
mamutas, labai daug turi maisto. Jisai čia, žinokit, va, visur gali vaikščioti. Tai kur Baltija gyvena anksčiau, tai dabar jisai čia gali gyventi. Visai neblogai kaip tokia mažam. O šiaip Baltija su titnagu, tai va, pažiūrėkit, va, tenais yra krūva maisto, vanduo tenais prieki, aišku, bet, nu, jie va tokie va. Va, ateina vėl jie. Nes jiem nuobodu labai. Ką jūs, arkliedai? Nuobodu jau, nuobodu. Taigi namie neįdomu sėdėti, namie. Ką ten veikti, valgyti tiesiog. Ir kakuoti. Va, išeinat, na ir išeikit. Ne, vėl toj bėgsit kažkur tai jūs. Nu, žodžiu, jie tokie pas mane abu išdykautojai. Jie taip, nežino jie patys, ką nori. Tiesiog jie per daug laisvo laiko jau. Kiekvieną dieną tokia pati, išeina į lauką, valgo, nu ir panašiai. Bandysiu pažaisti su titnagu per atstumą. Nebebėga jisai su manim. Ir aš jam dar atnešiau kamoliuką, va ten tą. Jisai ten yra dedasi skaniukų į jį. Va, nervuojas abu jazau. Ten dedasi skaniukai ir tada tą kamolį visai ant žemės sukinėja ir krenta iš jo skaniukai. Tai nežinau, ar pabaigia. Na va, ir mano jaunimas su auklė. Oi, mažiukai. Šamai, kaip tu baisiai atrodai. Net pliurzės nėra. Aš pas juos labai į vidų jau nejau dabar. Va, propkė, gyvas, sveikas. Apžiūrim kojas, viskas, mažiukas. Mažiukas gyvas, sveikas. Taip, šaunuolė, kokie jūs mamutai, jūs pažiūrėkite juos. Ir šamekas. Oi, šamekai, kur tu va? Pažiūrėkit, koks jis įmurzinas, kur tu įsivaliojai. Tai čia nais jau kažkur gulėjo, ar viskas. Nu, kokie jūs gražus, pažiūrėkit. Mamutukai. Bet viskas okei. Šamas pratęs šiaip yra per naujaką būt lauke. Mažiukam šitiem abiem pirmas kartas lauke, nes pirmais metais jie viduj buvo. Taip. Bet pažiūrėk, kokie jūs gražučiai. Apsimuturavę tik tai. Labai džiaugiuosi, nes biškiais buvusi gandas, kad svorį jie nenumestų, bet labai gerai atrodo. Mažiukas irgi kailiai dūri didžiausia. Jam aš ant jo gal dar norėčiau biškį. O tai storas, aišku, ir mamutuotas. Nu, žodžiu, šitie viskas gerai. Pas juos yra rulonas. Didžiausias rulonas. Taip? Taip. Nu, labai smagu, aš džiaugiuosi, kad jūs gyvi sveiki. Gerai, būkit mažuliai lauke. Nu jo, kol kas su jais taip, viskas su jais okei. Gyvi sveiki, pažiūrėk, koks ir mažiukas gražus. Wow, kokie jūs gražus. Žodžiu, nusipirkau biškelį dėžių poniam Jiske. Nes yra nemažai gūnių, kurios dabar be vietos. Tai pavyzdžiui, va šitos. Čia yra kelios gūnės. Ir dar žinau, kad tikrai viena yra gūnė, kur irgi be vietos. Ir jos, kadangi nelabai aš dabar jau naudoju, tokios jau biški ir pagyvenė jos čionais mano. Tai pagalvojau, kad būtų tvarkingiau, susidėsiu į dėžės. Nes jau šitas buvau dėžės nusipirkus ir susidėjau visus vasarinius ten tos daiktus, ten gūnę nuo mūsų, kaukės visokias ir panašiai. Tai va, tai pagalvojau, kad visai geras variantas būtų ir žiemai. Ups. Žodžiu. Tai jau bandysiu sutalpinti, žiūrėsiu, kas čia bus. Čia šį prakaitinę gūnę, bet jinai irgi labai nelabai naudoju. Nes galvojau sudėti prakaitinės gūnės Baltijos su titnagu. Išskyrus šitą. Bet sakau, o vdruk prireiktų čia. Tai dar nedėjau. Tai jos ir liko kabos ant kabyklės. Nes užsakiau Baltijai su titnagu dar porą gūnių žieminių. Tai laukiam, kol ateis. Tai tos, va, kur dabar nešioja irgi gal arba bus kaip pakaitinės, arba
Eis irgi reikės nupirkti dėžę ir padėti. Va, pažiūrėk, gerai. O, tobulai. Gerai, jinai įsijungi šviesą. Taip. Taip, ir va čianais dabar į šitą susinešiu. Dar liko vietos čia vienoje dėžėje, dar galėčiau ką nors įdėti. Tai va reikės dar vieną gūnę atsinešti. Ir tada dar va čia va. Ir dar žinau, kad yra viena gūnė, kurią irgi reikės atsinešti ir įsidėti į dėžę. Neblogai. Reiktų čia dar apsitvarkyti kažkada, bet nieko tokio. Gerai. Einu vesti arklių namo. Oi, ar norit pamatyti, kaip arkliai nori eiti namo, kai juos pašaukia? Eik šit arkliukai. Iškart baltė tai nieko nelaukia. Eik šit. Eik šit. Nu va, titnagas prajudino. Titnagui kažkodėl visai neblogas gruntas bėgiot, baltė tai nenori. Dar Vincis rėkia, irgi norės įt namo. Na, ateikit. Einam namo čia. Taip. Jau labai ilgai einat, aš galvoju, kad jūs greičiau ateisit pas mane. Ir kaip nesimato. O Jėzus, kaip tamsu. Pažiūrėkit, kaip tamsu. Baltija. Ponas Baltimoras. O kur Titanas? Ir Titanas. Labą dieną. Tai pirmą eina Titnagas namo. O paskui eina Baltija. Na va, visi namie. Laimingi. Baltija jau košę suvalgė. Viskas jau. Titnagas vis dar valgo košę. Ir Vincentas. Kurgi tas Vincentas? Varysai. Pažiūrėk, koksai irgi mamutas. Eiksa. Viskas šiltai. Gardė dabar palieku aš jos dar su gūniam šitom, nes labai biškį šaltį dar rodo irgi, tai kad būtų jiem šilčiau, tai dar pabūna. Būna, kai labai šalta naktim, tai palieku gardė su gūniam. Taip, žinaliai. Tokia mūsų buvo pirma 26 metų diena. Beveik tokia pati kaip ir visos. Rūpintis arkliukais ir jais džiaugtis. Tai jo, tai kadangi mano dabar arkliai išeis eina, jau atostogauja šiaip jie. Kadangi jie atostogauja, tai negalvokit, kad aš dingsiu kažkur. Na, neatsikratysit manęs taip lengvai. Tai jo, aš vis tiek, kaip sakoma, su jais turėsiu ir dirbti. Ir juos prižiūrėti ar taip. Tai tiesiog jie nedirbs fiziškai ten, aš jų nevaikysiu ir nejosiu. Tai čia tik tai toksai va. Bet šiaip jais vis tiek reikia rūpintis, reikės vis tiek juos ir šukuot, titnagui kasytės reikės perpinti, nes jau nebezinu, kada paskutinį kartą piniau. Ir Vincui irgi taip pat. Žodžiu, tai va, tai ir šiaip tas laikas, tai jisai toksai visokiem labiau bus žaidimam, pratimam įvairiem nuo žemės dirbant su jais, tai paprastai, tai žodžiu, kad jie biškiai kaip ir turėtų ką veikti, bet kad nebūtų per daug to fizinio krūvio tokio. Tai va, tai šiaip labai smagu, tai pabesdėjai. Žodžiu, tai ką susitutukus išėjom iš. Tai va, tai tikrai mes sugrįšim ir įkelsiu, ką mes veikiam, gal ir jūsų arkliukai irgi atostogauja žiemą, kaip ir mano. Ir irgi nežinot, ką su jais veikti, nes arklius galima ne tik jot. Tai gal aš jums pamėtysiu visai visokių idėjų, kągi nuveikti su tais savo arkliais. Tai va, tai ačiū, kad buvot kartu. Ir tikiuosi, kad jūs visi dar liksit kartu su mumis ir šitais metais. Ir gal atsiras dar naujų žmogelių, kurie norės prisidėti čionais. Tai dar kartą dėkoju, kad buvot 25 metais kartu su mumis. Ir tikiuosi, kad dar tikrai ne kartą susitiks. Gerai. Iki.